Nu, žodžiu, kadangi vis dar skalbiu ir džiovinu, nes dabar džiovinas ančižnius, kur mirkiau ir sūkiniu muilu ploviau. Eidena. Oi, į sveikatą. Žodžiu, ir dabar skalbęs dieliukai. Norėčiau eiti mėgų, čia negaliu, nes reikės įkišdžiauti tuos džiovinti adieliukus. Išmėsiu kortas. Žodžiu, labai geras tiesa ūkinis muilas, aš Norfai perku silą, ten labai pigus būnu, jau senokai pirku, buvau užsipirkus, aišku, šrūsę pavogė, nu nesvarbu. Žodžiu, labai gerai tas ūkinis muilas sila iš Norfos, jeigu da jo bū, nežinau, gal ten iš Ukrainos ar Rusijos, neprisimenu. Labai gerai plaut kakam. Pirmą juk su rankom reikia išplaut, po to tik išskalbti. Žodžiu, dabar išmeskim kortas, kadangi nerims mane persekioj, mano vaiką mane toliau tarnybas melagingai sunda, psichinė ligonė G. Aš dar kartą išmesiu kortas, nes jinai matyt nesuprato. Bet to su kortom yra tai. Viskas keičias, žmogaus likims yra jo rankose, kortas gal patart numatyt. Ir jeigu tu pakeiti kryptį, keičias ir kortų atsakymai. Ir žodžiu, suprato esmę. Ir ten, kas rašo, kad aš ten blogai metu ir panašiai, visi žino, kaip aš metu. Ir aš senai buvau pašalinta, užblokuota prieš 6 metus magijos grupės ir taip toliau, nes visi supranta, kad man praktiškai Lietuvoje lygių nėra šitam reikale. Ir aš be kortų, nesvarbu žodžiu. Visi žino patys, ką mečiau. Labai gera serija, Ildizas kaip tik, kur buvau įdėjus, žiūriu uždraustą vaisių, kur buvau įdėjus. Tada tą įrodo, grinai tą seriją, čia likimus, man Ildizai jums lyg taip pat būnčia, tą jūs mano atein. Grinai, žodžiu, gerai, nes aš ilgai negaliu užėti serialą porą mėnesių, kur vieną tik pažiūriu, žodžiu, atsisukus. Ir grinai tą ištrauką, kur buvau įdėjus Facebook'e. Čia ženklas, man vis laik bunkiai Ildizai. Žodžiu, tai va, čia tą jūs atein, bet tikiuos manęs neišduos, nes tada, kaip visiems, kur mane užduot, žinot, kas buvo. Tai va, paklauskim, kadangi jie neapsiramin, taip aš kasaus, čia nuskyliukės iš nervų. Žodžiu, dabar paklauskim, kas laukia toliau. Bona nesiramin. Patarimų neklausa. Strange. Iškrita mirtis, bet apversta. Nu va. Žodžiu, kas krenta, aš negaliu to laikiklę nuleisti žemyn už tai, kad lūžt. Tai turit pasitikėti manim, kas nepasitikit manzim. Nupala labai daug. Žodžiu, iškrita pažas. Pala, nuosi. Iškrita pažas. Ką tai reiškia? Žodžiu, mirtis apversta ir maks apversti. Žodžiu, aš kaip suprantu, man siuntė mirti magiškais tentais metodais juodos magijos, bet nepavyksta grįžti atgal. Taip visai grįžta atgal tiesiai į taikinį ir dabar aš, žodžiu, čia ramiai užsiimu savo reikalais, o poniai teks nešti naštą savo veiksmų. Našta, visi veiksmai turi pasiekmes, kas čia iškrita, ką prisivirėjai, teks rėpti ir vienatvė arba izoliacija, hermė. Vienatvė arba izoliacija. Taigi, kas toliau čia krent, labai daug krent. Per daug man čia krent. Va. Ką vėl, esmė ta pati, ką pasijai pjaudi, ką verdi, tą išverdi. Ir susijęs su šeima kažkas, kas su šeima, gal kitą kaladę paimti, kas su šeima čia bus, ką čia reiškia. Bet kokiu atveju žinom karminius dėsnius, kad niekas kitam duobės nes pats įkrisi, įdėm sučiaudėje,
Prarastas meilės šansas krenta. Palaidinas. Ar tu atsikėliai? Einu paseidą. Žodžiai dans norėjo, kad aš jam jungčiau meško. Vaistų sudaviau, nes laukiu, kol atsibus, ką nežadė. Taigi dabar paklauskim toliau. Kas čia bus, tai poniai G. Poniai G, kas bus, poniai G. O, Nine of Cups. Apmąstymai. Kas čia toliau, kantrybės nebėra. Niekam nebėra. Kažkoks prarastas pinigų šansas. Ir kažkoks atvirtęs kunigaikštis lazdų. Ką tai reiškia, pagalvokim. Patikslinkim. Nežinau. Kantrybė. Tai apversta ir neapversta. Laimės ratas. Šiuo atveju čia yra arba laimė, arba tas pats sukas ratu, ką pasėjai tą ir pjauni. What goes around comes around. Ir čia karma. Taigi, kas čia iškrito? Man tai buvo, ne? Taip? Ne. Kaip aš čia ėmiau? Taip. Pala. Tai buvo. Taip. Va. Tai buvo. Taip, va. Teisingumas yra teisingumas karminis, arba dieviškas, arba teisinis. Ir yra apversta šeima. Apversta šeima. Daugiau nieko nesakysiu. Esmę suprantam. Paklauskim dabar, kas bus poniai S, kuri vis dar atrodo lyg nurimst ir vėl puldiniai, kažkokia irgi psichinė liga. Tai nurims, tai vėl kas lauk ponios S. Čia aš tiesiog savo tikslais. Pakabintasis. Pakabintasis reiškia arba viskas sustingė, nejudam į priekį, arba apykoje. Apykoje, kas yra, žinome. Žinome už dokumentų klastojimą. Štai kas laukia, Kas laukia ponios S? Kas laukia? Velnias. Laukia velnias. Velnias yra arba priklausomybės, arba velnias. Jeigu siuntė velnę, tai ją pasims. Vakas laukia bemiegės naktis, širdgėla. Ką pasėjai, tą ir pjauni, kokį tam linki, taip ir būna. Tai yra dėsniai, visatos, dieviški, taip toliau. Paklauskim greitai. Žinot ko? Pala. Kas laukia Edvin? Kas čia dabar? Kontrolė, taktika. Nesuprantu. Kas laukia Edvino? Atras savo vertę ir pamils save. Šaunu. Kas laukia Edvino? Solidus pagrindas. Kas laukia Edvino? Susijungimas, žodžiu, su kažkuo. Kas laukia Edvino? Man karštis pilkas čia yra. Ruduo, ką pasėjai, tą ir pjauni, derlius. Išsivalymas, pasidavimas, paleidimas. Labai daug čia. Pabaigim. Kas laukia Edvino? Man tiesiog šiaip šovė į galvą kažkam tai klausiu. Sprendimai kryžkelės. Kas laukia Edvino? Kas laukia? Praradimai. Arba liūdesys dėl likimas, žaibas iš dangaus, giedras, panu žodžiu, aukštesnės jėgas įsikiš, likimas žodžiu, nukreips kur reikia. Viskas.
Das kalbės, nu.